Labas vakaras, eterė laida Lietuva tiesiogiai ir šiandieną mes kalbamės apie kauniečių Kručinskų šeimos dramą. Šiandien vaikai po beveik mėnesio praleisto pas globėjus perduoti tėvui. Prokurorai taip pat šiandieną paskelbė, kad panaikina draudimus motinai Eglei Kručinskienei matyti su vaikais. Prieš moterį buvo pradėta byla dėl smurto prieš vaiką panaudojimo. Taigi visgi, kokios ir kieno klaidos buvo padarytos šioje istorijoje, ar šiuo atveju suveikė vaiko teisų apsaugos sistema? Apie tai kalbame šiandien laidoje. Mūsų studijoje Rimantė Šalaševičiūtė, buvusi vaiko teisų apsaugos kontrolierė. Labą vakarą. Sveiki. Taip pat Rasa Žemaitė, nacionalinio aktyvių mamų sambūrio atstovė. Labą Sveiki. Vakarą. Ir Robertas Šarknickas, Seimo savižudybių ir smurto prevencijos komisijos pirmininkas. Labą vakarą. Labas vakaras. Daug šitoj situacijoje kalbama, kas ko nepadarė. Ar teisingai elgėsi tėvai, ar viską padarė atsakingos tarnybos, kurios nuo kurių veiksmų priklausė apskritai, kaip šita situacija rutuliosis. Bet mano manimu, labiausiai pamirštamas subjektas šioje istorijoje yra vaikai. O kaipgi jaučiasi vaikai iš tiesų? Ką jie jaučia tokiais atvejais, kai štai yra atimami iš tėvų, mėnesį praleidžia pas nepažįstamus asmenis? Čia turbūt jie yra svarbiausi. Ponia Šarknickai, aš jūsų noriu paklausti apie tą emocinį šitos situacijos, tą emocinę pusę. Jūs pats užaugęs vaikų namuose ir tas ryšys tarp tėvų ir vaikų, na turbūt šitoj vietoj reikėtų klausti, ką jaučia tas vaikas. Aš niekada gyvenime tokio veiksmo nebūčiau atlikęs tai, kas įvyko Kaune. Vaiko tėvų akivaizdoj, ypač vaiko akivaizdoj, nes šitas veiksmas jam dabar išliks visam gyvenimui, vis dėlto. Trauma. Trauma, be abejo, ir be abejo, tiems vaikams reikalinga dabar aktyviai psichologinė pagalba. Ir prieš darant veiksmus reikia turbūt kompetentingai, profesionaliai pagalvoti, kaip elgtis toj situacijai, nes iš esmės gali ir profesionalas klysti, vis dėlto yra emocinė, kaip sakyti, ta drama ir kaip sureaguos tėvas, jeigu aš su tuo vaiku kažkaip netaip žingsnį ar panašiai. Bet šiuo atveju čia reikėjo išlaukimo tiesiog, neskubėjimo, įvertinimo. Ir tai aš manau, kad tai yra padaryta klaida būtent tų atstovų, kurie tai pasielgė. O štai kita pusė teigia, kad klaidas padarė ir tėvai, kad na, esminė jų klaida buvo tai, kad jie atsisakė bendradarbiauti iš pat pradžių su tarnybomis. Ponia Žemaitė, jūs pati auginat 5 vaikus. Kaip jūs elgtumėtės tokioje situacijoje? Aš iš tiesų, žiūrėdama į šitą situaciją, prisimindama matuko istoriją visą, tikrai daug kartų savęs perklausiu, ką aš daryčiau tokiu momentu, jeigu taip nutiktų. Tai visada savo gyvenime, kiekvieną kartą, kai nutikdavo stresinė situacija mano vaikams ir aš matydavau jų reakciją, kad jie patiria vienokį ar kitokį stresą, pirmas veiksmas, kurį aš atlikdavau, visada būdavo apsaugoti juos visokeriopai, visom įmanomom priemonėm. Ar tai mano interesų nukentėtų, mano interesai, ar tai galbūt sistemoje reikėtų kažką išsiderėti. Visada elgdavausi taip, kad mano vaikas visų pirma būtų saugus. Tai manyčiau, kad... Kad nepatirtų traumos. Manyčiau, kad jeigu neduok dieve, aišku, patekčiau į tokią situaciją, tai tikrai visų pirma derėčiausi sąlygas, kaip padaryti taip, kad visos kitos derybos vyktų vaikams nematant ir nežinant, ir kad nereikėtų to vaiko tampyti tiek vienai pusiai, tiek kitai, kad nebūtų matomas mano pasimetimas ir mano bejėgystė, nes tėvų silpnumas vaikų akise irgi yra labai didelis stresas, taip pat kaip ir kažkokie iššūkiai tėvams. Tai, žodžiu, aš manau, kad visų pirma, na, sveikas ir savo vaiką mylintis pasistengs visom išgalėm, nesakau, kad mes esam monstrai ir viską galim, bet pasistengs visom išgalėm susidėlioti savo emocijas ir aplinkybės taip, kad vaikas būtų maksimaliai apsaugotas nuo visų pašalinių jam nereikalingų poveikių. Ponia Šalaševičiūtė, jūsgi sakote, kad tarnybos ne viską padarė teisingai ir teisėtai. Tai be abejo, nes dar papildant Robertą ir gerbiamą Žemaitę, tai aš pasakysiu, kad globos namų vaikai, kai aš buvau vaiko teisų apsaugos kontrolierė, didžioji dauguma prašydavo, jūs ką nors padarykit, aš noriu gyventi pas tėvus, noriu nors per išeiginės nuvažiuoti, tai aš ir aiškindavau, kad na, tėvai girtauja, kitų problemų turi, ar ne, tai vaiką vis tiek traukia į šeimą. Todėl iš tikrųjų šitoje situacijoje vaiko teisų apsaugos skyriaus darbuotojai turėjo pirmiausia vertinti santykius vaikų ir
tėvų ir turėjo ne taip drastiškai elgtis. Tai čia pirmoji klaida. Aš turbūt įvardyčiau ne tik tai vaiko teisų apsaugos skyriaus veiksmus, netgi ir, sakyčiau, policijos veiksmai. Apie juos mes šiandien nekalbam, bet ne pirmą kartą, kad ir Matuko situacijoje teko su policijos pareigūnų veiksmai susidurti. Taigi vėlgi, taip sakyčiau, griežtai. Dėl policininko, aš tai šiek tiek papildysiu, aš skambinau policijos atstovam, klausiau, kaip tokiose situacijose yra. Iš tiesų, jeigu jie gauna kažkokį tai signalą, kad na, smurtas prieš vaiką yra, jie vis tiek iš karto kviečiasi vaiko teisų apsaugos specialistus. Jie, aš suprantu, dabar jau net nebesprendžia. Anksčiau turbūt buvo taip, kad policijos atstovai, tai čia turbūt na, jų tas vaidmuo nėra labai labai toksai jau didelis. Visgi didžiausias vaidmuo yra vaiko teisų apsaugos specialistas. Bet atskirimas mamos nuo vaikų ir tas ilgalaikis prasidėjo nuo to, kad mama buvo patalpinta areštiniai ir iš karto mamai po to buvo draudžiama bendrauti su vaikais. O bet koks tikrai tai yra vaikui psichologinis stresas ir jis paliks labai ilgam laikui ir turiu dar pastebėjimą tokį, mes dabar dirbam su psichiatrais, psichologais vaiko paėmimų situacijose. Lietuvoje nėra kriterijų, kaip įvertinti psichologinę žalą padarytą vaikam, tėvam, netgi jeigu po to kreiptųsi tėvai atlyginti, sakykime, moralinę žalą. Nėra tokių kriterijų. Psichologų nėra tų, reiškia, psichologinio pasirengimo, bet kokio tarp tų, kurie dirba šiandien. Naujai priimti beveik 200 žmonių, senieji neturi tų psichologinių jokių mokymų, tokių, kur kaip susivokti, kaip elgtis toj situacijoj, kai reikia spręsti, kokia grėsmė vaikui, ar vaiką reikia paimti, ar tik reikia, na, ten, sakykime, suieškoti, kur jį palikti ir staigiai išsiaiškinti visas aplinkybės susijusias su vaikais. Į patį pradinį tašką, kada prasidėjo stresas viso to efekto, reiškiasi, nuo pirmo žmogaus, kuris pranešė. Ir kiek iš situacijos to įvykio girdėjau, reiškiasi, jau tada ta šeima, reiškiasi, pradėjo stresuoti su vaikais, kai tas pranešėjas, kuris informavo dėl pliaukštelėjimo, jie pradėjo trauktis nuo to žmogaus, vaikai slėptis, tai jau ten prasidėjo va, to pilietiškumo, kaip į tai piliečiams, kurie mato tą pavojų ir kaip juos paruošti reikia ir kaip žinoti tuos dalykus, nes pasirodo, kad nuo ten. Labai labai toli nubristi į tokius labai negerus dalykus. Aš tai norėčiau tą pradžios tašką dar toliau perkelti. Ir tie komentarai institucijų, jog šeimai buvo siūlyta į darželį vesti vaikus, bet jie atsisakė tos vaikus vesti į darželį, jau rodo ženklus, jog matyt, kilo klausimų, nes šiaip sau į bet kokią šeimą neteina specialistai su siūlymais, atiduokite, veskite privalomai vaikus į darželį, ne, vadinasi, jau tuomet kilo klausimų. Aš jokių būdų nenoriu pasakyti, kad ta šeima kokia nors netikusi arba nemoka ar nežino, ką daryti, bet jeigu specialistams tuo metu kilo klausimų ir iš to išaugo štai tokio didelio masto problema, kuri yra jau dabar aptarinėjama ir kurios panašu, kad gali kartotis tos istorijos, vadinasi, būtent tame pradinėme taške, kai kyla abejonės, ar vaikų saugumas ir vaikų poreikiai pilnai patenkinami, čia nesuveikia sistema. Bet jūsų manimu, buvo pasakyta, kada ir buvo priminėjama šitą reformą, kad vaiko atėmimas yra kraštutinių atvejų. Ar čia ir buvo tas kraštutinis atvejis? Aš manau, tikrai ne. Jūs pažiūrėkit statistiką. Pranešimų gauta per 2,5 mėnesio, nuo Liepos 1, kai įstatymas įsigaliojo, aš turiu statistiką iki rugsėjo 15. 3889, praktiškai 4000, ar ne? Na, pirma grėsmė nustatyta 2500. Tai yra, bet nėra statistikos, kiek tada buvo paimta ir ant rytojaus, ar po 2, iki 3 parų buvo gražinta vaikų. O kurie jau antra grėsmė ir, reiškia, paimti ir negražinti tėvam, perduoti laikiniem globėjam, artimiem giminaičiam ir taip toliau, tokių, jau čia yra statistika. Iki spalio pirmos yra 700 vaikų. Tačiau per 2 mėnesius teismai 11 atvejų neišdavė leidimų, reiškia, perduoti vaikus kitiem paimti iš šeimos globėjam. Tai reiškia, kad jau tada buvo klaidų, kur net teisėjai išvelgė
O skaičius tai yra tikrai didelis. Ir Lietuva vis dėlto laiko žmoniškumo gyvenimo egzaminą su šita reforma matuko. Ir, na, žinot, naujas dalykas atsirandantis mūsų šalyje nėra ir ko norėt, kad viskas būtų švarus, sklandžiai. Būtų taip, bet turbūt tam, štai mes turim labai gerą progą išsiaiškinti, kas yra negerai. Be abejo, ir tai neišvengiamai ir mums reikia išgryninti iš tų klaidų, kur yra neteisingas įėjimas ir ten greitai nelaukiant sutvarkyti. Viešėjau Vokietijoje, taipogi tas įstatymas veikia jau seniai labai, tačiau, kai paimamas vaikas, ten reakcija ko nedar didesnė yra. Ir labai gerai, kad visuomenė dalyvauja šitame gyvenime į kažkuria prasme visuomenė taip pat yra socialinė darbuotoja. Sekundėlę vieną, turim pertraukėlę trumpą padaryto, pat grįšim ir pratęsim mūsų pokalbį. Grįžtame į studiją, kur šiandieną mes kalbamės apie kauniečių Kručinskų šeimos dramą. Po viso šito, tiksliau gal netgi vykstant tai visai istorijai, vėlgi pasigirdo kalbos, ar tinkami yra įstatymai, kurie priimti, na, tarkim, tas pats nemušimo įstatymas populiariai vadinamas ir tikrai atsirado iniciatyvų, gal čia reikia taisyti, gal atšaukti ir taip toliau. Tai ar čia yra tas kelias? Ne, tikrai, aš tik nepasakiau vieno sakinio čia prieš Roberto pasisakymą, kad tai yra ne pirmas atvejis, kai neteisė tai paimti vaikai ir vaikai paimti laikomi ir po pusėmi metų ir daugiau. Tai yra, mes tų pamokų turim daug. Todėl Seimo mūsų socialinių reikalų ir darbo komitetas per pusę metų jau turėjo du kartus parlamentinę kontrolę. Ir galiu pasakyti, iš ten, kiek mes išklausim, kiek sužinojom, kur yra problemos su vaikų paėmimu, neįstatymė yra problema. Įstatymas yra reikalingas. Tik jis buvo priimtas turbūt per nelyg skubotai įgyvendinimas nepasirengus. Antras dalykas, aš pati balsavau prieš centralizaciją. Ar reikėjo taip staigiai atiduoti taip iš savivaldybių į visą darbą su vaikais vienam vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybą, kurioje, atvirai sakau, tikrai yra kai kurie nekompetentingi dirbti šitą darbą. Aš jūs klausėte, ar suveikė sistema? Tas pirmasis klausimas buvo. Tai mano akimis žiūrint, jinai tikrai suveikė. Visų pirma, tai tos sistemos pats pagrindinis ir esminis tikslas mūsų akimis žiūrint yra įteisinta valstybės atsakomybė už vaiko saugumą šalia esančios pagrindinės tėvų atsakomybės. Kitaip sakant, kiekvieną kartą, kai vaiko teisės specialistai ateina tikrinti, ar vaiko teisės šeimoje yra gerai įgyvendinamos, jie iš karto automatiškai tikrina ir ar valstybė padarė tai, ką yra įpareigota padaryti. Prašiai darželio ar gavai? Prašiai socialinio būsto ar ir toliau gyveni su kibiru šalančio vandens namuose? Prašiai ploto savo vaikams, nes gyveni bendrabutyje su keturiais vienam kambarėlyje? Ar gavai tą socialinį būstą? Žodžiu, kiekvieną kartą tikrinant šeimą, valstybė irgi pasitikrina, kitaip sakant, sistema pasitikrina, ar iš tikrųjų tos teisės yra garantuojamos. Mes anksčiau tos teisės neturėjom. Bet jūs esat sakius pati, kad tėvai turi būti ruošiami tai tėvystei prieš krizės, ar ne, o ne tada, kai jos įvyksta iš esmės. Ir tai irgi turėtų valstybė pasirūpinti. Ir šitam kontekste vėlgi ta pati tarnyba ateidama į tą šeimą arba atvažiuodama iškvietimą su policija pasitikrina, ar jinai suveikia. Ir būtent apie tai kalbėjau prieš tai. Jeigu šeima kilo abejonių, bent menkiausių abejonių, kad vaikui galbūt reikėtų privalomo darželio, gal tuomet reikėjo visai sistemai suveikti, siūlyti mokymus, gerąją valią siūlyti, siūlyti mokymus, pozityvios tėvystės kursus siūlyti, socialinį darbuotojai pagalbą klausti galų gale, ko jums reikia, kame reikalas, kodėl mes atrandame klausimų, kurie kelia abejonių dėl vaikų saugumo. Jūs sutinkat, kad tėvai dabar yra įbauginti? Aš manau, kad mes labai daug metų sėdėjome visiškai beteisiais. Iš principo beteisiais, nes reikalauti savo ir savo šeimoms ir savo vaikams
dirbantis tėvai, auginantis vaikus, tėvai neturėjo jokių galimybių. Iš principo neturėjo. Kiekvieną kartą buvo sakoma, pagal valstybės išgalės, pagal savivaldos išgalės. Net į teismą negalėjai eiti ir reikalauti, pavyzdžiui, darželio to paties ir papildomų išlaidų kompensavimo, dėl to, kad kiekvieną kartą gaudavai tą patį atsakymą. Valstybė daro tiek, kiek gali. Tai šiuo atveju išeiti iš to užguito ir dešimtmečius nepastebėto žmogaus būsenos tikrai yra labai sudėtinga ir tikrai labai raginu naudotis šito įstatymo valstybė prievolę įteisintą ir eiti ir reikalauti kiekvieną kartą, ne tada, kai jūs pagaus parkę su vaiku, ne tada, kada atvažiuos pas jūs tikrinti šaldytuvą, ar jūs turite ką valgyti, o tada, kai jums kils pirmas klausimas, ar aš turėsiu ką rytoj įdėti vaikų į šaldytuvą pavalgyti, tada iš karto skambinti ir ieškoti pagalbos, eiti ir prašyti ir reikalauti, o ne prašyti. Nes kai ateis jūsų vaikų paiminėti, tai jūs turėsite įrodymus. Aš prašiau, jūs nedavėt. Taip. Ponia Šalaševičiūtė, tai ar reikia kažką jūsų manimu keisti dabar jau veikiančioje reformoje ar įstatymuose, kurie yra priimti dėl vaiko teisų apsaugos? Įstatymuose tikrai aš nemanau, kad reikėtų kažką tai keisti. Tik reikia daugiau dirbti su tais žmonėmis, kurie atėjo nauji, kurie įgyvendina, kurie atėjo nauji, kaip mūsų parlamentinės kontrolės metu ir ministras Kukuraitis sakė, kad ir senųjų tarpė, kurie pasiliko dirbti, yra, jie nesugeba prisitaikyti prie naujo įstatymo. Tai darbas turi būti su jais vykdomas. Jie turi įgyti psichologinių žinių. Jie turi susivokti, kad jie nėra aukščiau šeimos, nes iš tikrųjų ir mano darbo metu, ir aš parlamentiniai vaiko gerovės grupiai vadovavau, tų nusiskundimų visokių būdavo. Ir gali daryti, aš drąsiai darau išvadą, kad dalis atėję tiesiog, na, mes taip esam virš jūsų, jūs esat niekas į šeimas, kuriuose... Šiaip ministerija labai daug pastangų deda, kad tai keistusi. Aš galiu tikrai paliudyti, nes ir vaiko gerovės taryba sukviesta ekstrinė, ir visa ta reakcija, kuri bet dabar ministerijos yra... Ponia Žemaitė, aš nekalbu apie komunikaciją, aš kalbu apie norą tobulinti sistemą. Noras yra, bet suprantat, nėra daroma tiek, kiek reikėtų ir būtų galima daryti. Sutinku, kadangi parlamentiniai kontroliai, taip, parlamentinės kontrolės metu buvo išsakytos visos pastabos. Jos buvo priimtos. Mes po 3 mėnesių vėl kartosime, kokie yra pokyčiai. Nes natūralu, suprantat, yra taip, bet kokią reformą, pažiūrėkit, kurį daroma, rezultatų tu nepamatysi aišku, po pusę metų. Tokie ir dvi medalės. Pusės negalima visiškai, sakykim, suversti tos kaltės vien tik pareigūnams, nes tokiu atveju irgi gali, nežinau, žmonės nenorės eiti tiesiog dirbti šito darbo ir negali ir jų išgazinti šitoj situacijoje. Bet ponia Šarknickai, jūsų manimo, ar čia dar galima kažką padaryti iš tiesų? Ar kokias tas pamokas iš šitos istorijos turėtume išmokti? Visų pirma, aš noriu pasakyti, kad reforma gerai, kad atėjo ir, kaip minėjote, kad lyg per greitai, bet pažiūrėkime, 50 metų mes neturėjome, 50 metų vaikus, kaip sakyti, prieš juos smurtavo, kankino, mėtė ten ir taip toliau. Kai tik reforma atsirado, kur Europos Sąjunga prašė daug, daug metų mūsų Lietuvos vyriausybių ir pagaliau šioje vyriausybėje mes priėmėm, aišku, tokį įstatymą jautrų, bet jisai neišvengiamai buvo reikalingas, kad sustabdytų bent tą vaikų išėjimą į kitą. Taip, bet jūs esate ir tėvas, gal jau dabar ne kaip politikas kalbėkit, o tėvai, tai iš tiesų yra įbauginti. Aš žiūriu per savo prizmę, būdamas Seimo nariu ir kaip tėvas, nes, na, mano tik statusas yra Seimo narys, bet aš esu žmogus tėvas, suprantate. Ir vat įvykiai, kurie vyksta, man atrodo, kad truputėlį gal po įvairių situacijų, kurie ir neviešinami, jie tvarkomi, iš tiesų, kaip jūs minėjote, jie tikrai aktyviai tvarkomi, bet gal jie turėtų, na, aktyviau greičiau būti sprendžiami. Ir, pavyzdžiui, Skuodo rajone toks atvejis prieš mėnesį, aš aišku neviešinau, bet sunerimau dėl to, kad gavau 2 kartus tą patį atsakymą, reiškia, per vieną žiniasklaidą kreipėsi žurnalistė padėti šeimai. Kaimynas paskambino, matyt vedamas kažkokio tai keršto ir atvažiavo paimti 2 vaikus. Reiškia, vienas vaikas miegojo, kitas žaidė kieme. Ir toj situacijoje buvo tik policininkas.
kur psichologos, kur įvertinimai, kur kiti specialistai. Ir mes turime ką veikti. Žinokit, tas įsivauginimas, aš noriu pasakyti, nėra blogai, kadangi iš tikrųjų iš aplinkos girdžiu to šeimos socialinės rizikos pradėjusi darbinti, pradėjo nebegirtauti, kadangi iki 5 negerdavo, kol atvažiuot dar gali socialiniai darbuotojai, kadangi dabar jau būdima yra visą parą, tai tvarkosi tos šeimos, kurios tikrai kėlė, na, tokių pagristų baimių. Kita vertus, jos ne tik įbaugintos šeimos turėtų būti, bet visų pirma turėtų jausti sustiprintos, nes turime tikrai labai daug galimybių, kurių neturėjom. Ačiū, kad atvyko, dėkoju už pokalbį. Šį pokalbį galite matyti portale lrytas.tv. Iki pasimatymo rytoj.